rungtynes pralaimėjo, bet visą tai leidžia tikėti. Būtent ir rungtyniavo Kauno Žalgirio B ekipoje, kontrolinėse rungtynėse sulaukdavo šansų ir pagrindinėje komandoje. Čia labai geras perdavimas ir kamuolys atsiduria vartų tinkle. Jonavos komanda labai greitai išsivertė keisti atakos kryptį. Čia vėl užkurnys. Burdzilauskas į baudos aikštelę. Čia šansas, bet nepataiko į ką. Geras gynėjo reidas, dabar neblogas sumanymas. Alaminas Kalidas prie kamulio suspėja. Kalidas, baudos aikštelė, jo perdavimas užkurnys. Ir čia kokios progos dabar vėl nesu. Galimybė čia Jonavai kontratakuoti. Perdavimas tarp linijų, čia šansas smūgių ir labai pavojingas situacija. Čia gerai kamulį susistabdo Renatas Banevičius. Figuredo į baudos aikštelę Huatui, įvartis, tačiau jis nėra įskaitytas. Kyla į viršų Rahimas Gambo. Oi, kokį perdavimą atlieka, čia gera galimybė ir dabar turi būti čia 11 metrų baudinys. Ne, tai Huatas yra Detundži prie tolimo virpsto. Čia Kukta labai gražiai žaidžia, bet ne kamulio. Perdavimas į baudos aikštelę, link Tautvydo Burdzilausko. Čia sumaištis baudos aikštelėje ir įneša kamulį į vartų tinklą Ibrahimas Gambo. Galų gale čia gali būti pavojinga. Alaminas Kalidas baudos aikštelėje, jo klaidinami judesiai ir čia 11 metrų baudinį skiria. Kamuolys atiduodamas Adomui Užkurniui, šis prie jo, Užkurnys ir 2-1. Kauno Žalgirio dubleriai išsiveržė į priekį mažumoje. Tolyn į baudos aikštelę metamas kamuolys, čia šansas, smūgis į vartus ir Joris Aliukonis vėliau. Čia Ribelis per save. Benskus vienu lietimu gražiai paliko kamuolį Jankauskui, iš jo smūgis ir rungtynių arbitras skelbia apie šių rungtynių pabaigą ir ta rungtynių pabaiga fiksuoja Kauno Žalgirio dublerių pergalę rezultatu 2-1.